CQBC! CQBC Challenge at this gaming ir... Multi. Ai, mes tikslis, mano nikas per Minecraft yra MGM. Jo, ir mes nesenai žaidėme Minecraft klasiką, dabar mes pradedam žaisti naują survival, tai yra Other Planet. Visai neblogas, įmet peržiūrėtėm iš mūsų webo, kurį mes patys įkėrėm, lol. Ir tai va, ką mes šitą turim. Vos neapšišikau, kad aš tiek daiktų, eik, eik. A tu gali nerėti? Mano kelnes ir šarvai. Rimtai? Gerai, pila, viskas yra kontroliuojama. Aš vieną neradau. Šaunuolė! A tu turi pikeks? Ne. Geras. Tau kažkas šiandien gerai. Tai iš. Tau supau. Šiandien kirs medžių. Šaunuolis. Medžių ar medžio? Čia kitur buvo medis, bet ne džungl. Kai gerumą. Awesome, awesome. Awesome, like Lithuanian boy, awesome, or hurry up, or... E, tu man šarvų nepalikai. Sopping tree, ką nepalikau? Šarvių. Norėt. Norėčiau, o ką? Ar turi berną? Ne, neturi berną, o ką? Kas čia per klausimus, turi berną? Nu pasakiau, galiu prikompo, best tales ever. O žiūrėk, aš turiu žirklę. Ai, ne. Aš čia ir žirklę. Man pasirūdė, kad knyga žirklės. Turi pala, ką man čia padaryti. O žiūrėk, karvi. Nekirink. Reik dviejų jo. Mum vienas parašė toksai kažkoks, nežinau, toksai žmogus, kad reikia pasilikti šiek tiek žolės dėl to, kad atsirastų gyvūnai. Mes jo paklausysime šį kartą. Jo. Koks jo vardas? Dalius ar Dalius? Dalius jaučiu. Ar Dalius, ką? Vienas žodžiu. Taip. Žiūrėk, čia glowstone'as. Aš ne tik dabar pastebėjau, aš jau buvau pastebėjęs. Jūs nemanykit. Čia visai kas kita. Vėl kam pokui. Ne tau ir ne man. Taip, padėdėjai. Žiūrėk, ten aš miškai klaustuvo, man mečiau šiuo galėtum parinkti. Ten šitai kavka. Ką tu? Kavka? Nu, matai tipo? Tipo, nu. Blemba. Kai čia medienos? OMG, kaip klaustovo. OMG. Kas čia? Nu tu pavarai. Pro. Turis išlėti. Best house ever. Modern stylė. Super house. Tai čia, žinot, materialų neužteka, būtų teroristai. Teroristai? Karoristai. Karoristai? Aš esu karvoristas. Aš daug karvės. Ne, ką, nežudysiu šios, jinai gerutė. Gerutė. Bet pasu dar prišikščia mums. O žiūrėk, dead bush. Dėk tu medienos. Man? A. Ne, žiūrėk, bet atsargi čia, žiūrėk, reikės tau. Ai, apsauga. Duok medienos, padarysiu šlipiu man stogą. Palau. Sadinu, aš mečiu. Rengiau, nėra. Rengiau, nėra. Tu surink. Ačiū, kas tau teta. Prašiu, kas tau, senelė. Broni, mano vardas Bronius. Čia palauk, kad glaustovų generatorių galim pasidaryti. You are right. Bet čia papo, čia yra stonas. Tai ką mums jis? Aš taip pasakiau, kad pasigamintum.
Blemba, aš irgi prieštai taip lapasiavau. Ne, čia aš tai kam reikia. Tai tikrai gal tam, kam, kad apsisaugot nuo zombių. Ne, aš tik generatorius darysiu. Nu šiaip, ant prikolo. Paskui mes patūlinsim namą, čia dar nekitai dėl. Nors ne, nors ne. Ką aš tu norėjau? Sadarytis. Na, koks per formas? Ble, vos tą pasimojau. Naktis ateina, naktis ateina, naktis ateina. Mes turim bone mealą ir geriau jau melion cydas, ane augint. Jo. Ola čestą perdišiu namus gerai. Tai ne. Iškai prikalsiu. Iškalsiu yra, na. Ana, palaš dabar. What the fuck, kam tu kad du crafting tables padaugiu? Aš irgi to nesuprantu. Sakai, jie neprikolo. Ir Evgenijų Fedotovai. Evgenijų Fedotovai. Zabėrės. Naktis atėjo. Tok pagaminsiu torčių. Turiu penkias. Iš kur gavai? Tai buvo čestai. Kaip pasisekė čia? Jau. O, ačiukas. Pasimovei. Aha. O, žiūrėk, mėnesių šauga. A kur mums ferma daryt? Davai namie padarom. No. It's bad idea. Believe me. Pizza, you endermanas, you zombie! Holy shit. Baba, aš viską sutvarkysiu tuo, man tikrai kiriu, nu aš juos pahantinsiu, tu nebijau. Lama tas kiek medžiai pririnka. Problem? No. I'm sorry for killing you, sorry. Aš tas nenužiūrėjau, bet aš atsiprašau, kad tave nužudžiau, žiūrėjau, sorry. Nežiūrėjau, sorry. Nu aš netyčia, kada jau nužiūrėjau. A jis nepakilni? Na, palau, man tikrai kiriu. Ryčiau Endris prie tavęs. Jis manęs negali kirinti. Gali padaryti taip, jeigu ką. Tam. Tik nežiūrėk jam į akis ir viskas bus gerai. Čia kažkas tokiu, kad nuo kurio galiu. Jis tiek zombių pamatytum. A kok tai yra nusais? Normal? Normal yra nusakyti. Jis moros. Tai normal reikia. Gerai. Dipi kūti lemba. Va, sėti lopą. Ir tupi tiek su? Aš paimsti šiek tiek. Turis gėdus ar darytas palikas? Turis palikai. Einu pakirinu zombi su ranką, ne, kai, einu kirsmenį. O, šūdo, zombis kempinu. Ha? Help me! Oh my god! Jis šūdas. Pekam. Skalapulas! Jisai nepamatė. Ha, pilnu zombi! Let's go! Pasimaukit zombi, davai ant kaktus. Oba. Pysi, įėjo zombis, padėk! Kilink! Matapa, kaip tu mirėjai? Nenukina zombis! Jepa! A čia tu padarėjai ant spalvų šaipimą? Ką sugalvojau? Aš irgi lanką? Ne. Aš nustovę kilinti zombis. Žiūrėk, yra kaus vienas. Aš nustovę kulšinsiu zombis. Kulšinsiu. Very nice. Aš pasigaminu lanką, bet ir vieną strėlę tik turiu. Jo, aš prikantinsiu skeletą gerai, tu būsi lankininkas. Ar gerai? Okei. Štabu nemanu. Time for die, zombies. Come on, jo šūdas krės. Ožiek, skretas kovoja su jais. O, ble, mane kerta. Pysi, nu numirė karvė.
Zombies, finalmente vai ter creepers! Vai ter pau, número errado. Deixa eu colher eu de pra cacto, só vai ser feio, não. Não, meus zombies, o Tina, armores, Arthur, meus zombies, finalmente vai ter... Está, acho que é isso, zombies, creepers, esquilha pra lecar. Fuda seus comentários, isso é hoje. Carvas, XP. Não, coxê. Cara, esse esqueleto toma zombie, ajuda. Rádio. Esqueleto tá. But sorry, I have to kill you. This is my job. Very sorry. I don't know, you're speaking English, zombie. Lambira, vem na problema. Jory, vem na problema. Tem garoto nele, mas tá aí, veja o problema. Tá lá. Hoje é de primeira, você tem. Drago, é vina, caspa! Tô de vina, Irana. Que idão, cara, tem flecha privante, não. Vê se beijo, calma, calma. Acho que nem a carne é guirjo, que as delas têm graça de zero pra lá. Vem, vira, mano. Tô sem ita. Pagar mais essa, sabe? Turi dvi strėlės ir turi pilną orą ten flešą, turi jį paėsti. Aš turiu. Vau, jums gerus. Tu tai ką dabar darysim, ką? Va. Vala, aš vėl varau į kilimį. Oh no, Ender. Na, bejo, tik nežiūrėk jį, kam tai jį? Ты уж мучаешься, ты уж мушал. Бля, вот по цветовому скелета, я вот на номер от него. Или торопим. Топ он терял. Ты поесть. Ай, да, еще на медленно пить. Dabar medį. Taigi medžių yra. Nesvaro, aprūpinti mums. For all time in this world. Bet nematai gal. Aš skirtus. Man čia nebais. Aš reikiai nupadarysiu spastus. Kur visas vanduo? Čia. Ai, kas ten buvo? Čia skeletonas kempina. Pėjo. Check your kids! Ah! Man pusė gars. Laikykis, aš... Pala, aš einu per viršų tau padėti. Ne, neišėjau. Bet gerai, aš tik vieną įtamą prieš. Bėk, pridė... Ah, man vieną HP! Ką aš numiriu? Jok, aš teisėjau. Tik atsargiai, kad creeperį, nes koks nežinau, creeperį yra didžiausias Dead Planet creepers. Vieną kartą žaidžiau Dead Planet su draugu, tai creeperį viską ištaškė čia. Nebeliko nieką. Lengva. Tik reikia dinamus kiek turi. Šiek turiu ten flešų. Nu tik paėmė. Man tik įvamo, kur mano šarva. Atsargiai, kryperis! Tai čia. Pasim greit švytamą savo, nepaėmė. Gėdas su šeplingu. Dabar darė skeletonas? Ne. Kryperis. Aš matau, palauk, aš noriu nusiviliuoti. Bet ar vors pradėjo guntinti, karočia. Tančiantintų, karočia. Tai, laukiam dienos, tik vieną išeitis išgyventi, sulaukti dienos. Vyriau karčio tančiantintų, pati žukinu. Ja, man, I am the best fighter, so. Pala, aš tai apginsiu, tuoj nuo tas kelias. Ne, mano ginklas. Opa, creeperis atėjant. Grei, aš bėgu į namus, mano štėmės. You can fight with the best fighter, believe me, that's why. O jis dar gyvs? Skelias. Šokiai, tokie dar. Neįkis. Nu ką, creeperis, sveikink. Dar vienas pagėt. Atsisveikim su gyvenimu. Paimu. Jo, kaip stims?
Puxa. Voz, voz. Отсырги! Скелетов! Пизда, ман. А будет? Мой айтем снова. Ну, гайз. А, шура, еще тех долго айтема. Так на сколько ты же карта прописал? Там, а ты тури ранение карта? Не. Не. Пизде, мано очень карта и карта. Ir kur dinga kaktusas? Tau nekeista? Keista. Endermans jį paėmė. Tu su mano kardu? Ne. Ne. Čia akmeninis. Ajo. Kur mano kards? Jisai kaustuvą pasiruobė. Primeti? Pažiūrėkau tu. Va, va, su kaptusiu. Ne, va, ne, kilin! Pysė, ką tu padarė? Būtų tą kastuvą, tą kaptusą padėjęs kažkur, blemba. O, tu yra, na, tu ir. Aš tėvai. Bet kaptusiu nebūtų. Tai gerai, žiūrėjau, kaptusiu fermos mes nebedarysim, nes pasifeikinam žiūrį. Lauk, spastus padarysiu čia nuo zonį truputį. Just be careful and be happy. Wait a second, I got it. Opa, creeperis! Ką jis taškė? O, žela, ačiū, creeperis. Taip, žemai. Taip, aukštai tai yra. Friends cream is going to be very tasty. O, žiedėjai man gerai. Are you kidding me? Kasiu labilas, žiūrėjai yra daugiau. Pizdėts, mes milijonieriai esame. Milijonairė city! Atsimeni? Dabar mums reikia rankyti. Aš turiu šešį saplingą. Bet tikai mūsų odėt plaskara čia pusė ištaškyti. Reiksi visą iškasti, tuo nepagalvojai? Maybe. Jis iš čia tiek jau suvaryt, kad nežinau. Tiesiog lol. Jeigu nieko negalima pasakyti. Tiesiog lol. A tai be pagaminti yra tokia? Ne, turi rana. Yra. Turbūt. Aš sugyvenau kitą įram kartą. Nes aš naktį eisiu vėl klantin, tu geriau neik. It's my job, believe me. I'm better fighter than you. Glowstone. Glowstones po žemė? Čia dar deimantai. Tu gal surasi pirmą ironą? Aš jie kairį. Kas jau užkasiu? Maironas yra sagirdė vokiečiuks. Aš vokiečiuks? Pizė, užsidegė mūsų namus, už tos lavos namus. Aš irgi. Degam. Aš nieko negaliu padaryti, aš afk. Why so testy? Why you so funny, man? Kai reikės, kad tik neišsprogdintų. Turėjau jau surasti. Tu čia sėsta, tu čia sėsta atidarėjai. Ai, jau tu. Uč. Va, padarysiu. O, netyčia padariau blogai. Atsiprašau, mamytė. Pizė, vos lavo neįkritau. Ką? Primėti? Neprimėti. Tu turi primėti. Damirsti.
I'm going to get some iron here. Lol, come to stop him, don't mind me. Aqui per chegar tem lápis em gemas. Lápis? Não tinha lápis. Lápis? Galima iš dviejų buketų pasidaryti pasibaigiantį vandenį. Kaip? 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 Kažė? Gerai, ačiū, kad žiūrėjote šitą dalį. Ateik, creeper! Kita, tai nužysime creeper. Iki.